postą. Pusryčiau, nenobodžiai. Sveiki sugrįžę. Jūsų ekranuose laida Stiliaus DNR. Sakoma, kad amžius yra tik skaičius, tačiau suvysti anksčiau laiko niekam nesinori. Šiandien paliesime temą, kurią kalbėti nėra tiek populiaru. Aptarsime, kokia turėtų būti ideali brandžios odos priežiūra. Kas gali tapti grožio pagalbininkais, o kas piktybiškai kišti koją. Apie brandžių moterų odos priežiūrą šiandien iš pagrindų kalbame su plastinės ir rekonstrukcinės chirurgijos gydytoja Gyte Grigonyte Babajan. Sveiki, gydytoja. Labai diena. Kai kalbame apie odos priežiūrą, brandžias moteris tarsi nejučia nustumėme į antrąjį planą. O juk brandi oda yra ta, kuriai reikia daugiausiai dėmesio ir daugiausiai patarimų, kaip susidoroti su esamomis estetinėmis problemomis. Tad kokios jos tos brandžios odos problemos? Pirmiausia, tai norėčiau patikslinti, ką mes iš tikrųjų vadinam brandi oda. Todėl, kad mano akimis žiūrint, brandi oda jau būna ir nuo 36-40 metų, kada genetiškai aktyvuojasi mechanizmai ir žymiai mažiau gaminasi naujų ląstelių, skaidulų, kolageno ir pradeda keistis moteriški hormonai, kas irgi labai įtakoja pačio odos būklę. Ir aš manyčiau, kad reiktų šnekėti apie būtent šito amžiaus žmonių kategoriją. Bet čia pagrindiniai pakeitimai. Tai gal būtų galima išskirti keturias tokias didelės grupės. Tai pirmas dalykas, tai būtų fotosenėjimas ir jo požymiai, tai smulkios raukšlelės, elastingumo sumažėjimas, išsiplėtusios poros, odos tonuso mažėjimas. Po to antra didelė grupė pakeitimų, kurie atsiranda dėl to, kad kai oda jau nebesigamina tiek daug kaip jaunystėje ir mus pastoviai veikia žemės gravitacijos oda, tai aišku, natūraliai ta oda pakrenta žemyn. Tas pakritimas atsiranda įvairiuose srityse, tai irgi lemia genetika, vieniam kakto, kito viduriniai veido daly, kita visiem kitiem gali ir, sakysim, visam veidė iš karto. Ir mes turime tą laisvumą arba pakritimą, buldogo žandus ir kaip tik žmonės to nevaidina. Trečias didelė grupė, kuri atsiranda brandžiai odai su amžiumi, aišku, ne visiems, bet didžiai daugumai, tai įvairiausio tipo odos pigmentacijos pakeitimai. Šią grupę galima būtų priskirti prie to fotosenėjimo, nes iš tikrųjų pigmentacija tai yra visas mūsų piknaudžiavimas soliariumai, saulė, jeigu mes nevartojame apsaugos filtrų ir tie pakenkimai, jie kaupiasi per visą mūsų amžių ir po to vienais metais jie atrodo ir nedaug pabuvus saulėje išlenda. Nu ir pagrindinė ketvirta grupė, kuri iš tikrųjų irgi labai keičia estetinį vaizdą ir mes ją tvarkom, tai yra įvairiausių kraujagysliniai dariniai, įsiplėtusios kraujagyslės, dažniausiai šalia nosies sparnelių. Tai va tokie va būtų, jeigu būtų galima sugrupuoti į grupes, pagrindiniai brandžios odos pakitimai. Mūsų žiūrovams gali skambėti kiek netikėtai, kad kalbėdamos apie brandžią odą mes minime na, pakankamai jauną amžių, 35-36 metai. Ką aš matau iš savo pacientų, tai turiu pasakyti, kad 35-36-37 metai tai yra tas laikas, iš tikrųjų, kada genetiškai aktyvuojasi genai, kurie pradeda stabdyti naujų ląstelių gamybą, kolageno elastinų gamybą. Ir tada jau pradeda ryškėti patys pirmieji požymiai, kad pradeda keisti soda. Bet labai svarbu ypatingai atkreipdėmėsi nuo 40. Aš manyčiau, kad visgi 40 metų tas amžiaus barjeras, tai ir yra perėjimas į brandžią odą, kadangi būtent dažniausiai tada pradeda svyruoti ir mažėti estrogenų koncentracija kraujyje, jo koncentracija pradeda kaitaliotis, tas periodas gali tęstis 10-18 metų, iki kol moteris pereina į menopauzę. O estrogenai labai įtakoja odos ląstelių gamybą, hidrataciją ir bendrą odos vaizdą. Tas irgi labai įtakoja odos senėjimą. O kokias didžiausias, galbūt net kritines vyresnio amžiaus moterų odos problemas jūs pastebite? Aš pastebiu vieną labai didelę klaidą, iš tikrųjų, kad
jeigu kalbėti dar apie 50 metais, 60 metais ir vyresnio amžiaus moteris, tai pagrindinė klaida yra būna ta, kad iš tikrųjų per vėlai moteris kreipiasi pas specialistus. Kodėl? Sakysim, jau prieš porą metų Amerikos veido plastinės ir rekonstrukcinės chirurgijos akademijos specialistai, plastikai, įvedė naują terminą, kuris Lietuvoje gal dar ir nėra taip daug girdėtas – prejuvenation. Tai reiškia preatjauninimas. Tai visa paletė įvairiausių procedūrų ir operacijų, kuriomis mes užkertam kelią biologinių senėjimą. Jeigu moteris ateitų laiku ir galėtume mes jas sekti ir laiku daryti atitinkamas procedūras, tai aišku, labai paprasta tą moterį ir 50 metų išlaikyti taip ir 39. Tai yra, jinai gali minimaliai keistis. Mhm. Tuomet kyla labai įdomus klausimas, o kaipgi vis dėlto nuspręsti, kada reikia eiti pas specialistą? Aš manau, kad kiekvienas iš mūsų moteris, tai dažniausiai vis tiek kiekvieną dieną žiūri save veidrodį ir vis tiek pamato pirmusius pokyčius veide. Vat atrodo ir raukšlės atsiranda, mimikos, sakysim, poros pradeda plėstis. Vat tokie pakitimai, bet jie labiau išryškėja vis tiek nuo 35, 36, 37 metų. Ir manau, kai tie pakitimai yra nedideli, tada ir yra pats laikas kreiptis. Nes vėliau, kaip jie labai jau išgilėja ir pasidaro stambesni, raukšlės gilėja, tai aišku, kad reikia vis sudėtingesnių metodų ir vieno būdo dažnai ir nepakanka. Mes tada kombinuojam kelius būdus, kad pasiekt. Tai yra, reikia daugiau laiko, daugiau investicijų ir kad gautum tą patį rezultatą. Kalbant apie odos senėjimą, raukšlės yra tikrai dažnai vadinamos grožio rykštėmis. Tikėtina, kad brandžiame amžiuje jos jau yra kažkiek susiformavusios, tad esminis klausimas, ar galime užkirsti kelią jų gilėjimui ir kaip tą padaryti? Kaip ir visiems savo pacientam pasakoju ir rekomenduoju atkreipti dėmesį į tris labai svarbus dalykus. Tai pirmas dalykas, tai yra antisenėjimo, aš taip ją vadinu, antisenėjimo kosmetika. Tai yra anti-agingo kosmetika. Tai yra ne tai, kai jūs tepat ir jaučiat malonumą, kad jūsų oda atrodo sudrėkinta, ar malonus kvapas ir taip toliau, bet tai yra tos priemonės, kurios praeina bazinę membraną, patenka į gilią odą ir primečia gamintis naujas ląsteles. Kada pradeda mažėti naujų ląstelių gamyba, laiku reikia įvesti procedūras, kurios užveda naujų ląstelių gamybą. Tai yra visa paletė lazerinių procedūrų, frakciniai lazeriai, kurių yra labai skirtingų, skiriasi jų poveikis, rezultatas, reabilitacija ir, sakysim, procedūros tokios kaip termažas, kuris suaktyvuoja naujo kolageno gamybą ir kur yra labai plataus spektro procedūra ir galima su ja tik pastangrinti odą arba iškontruoti ir pakelti, grąžinti audinius į vietą, kaip, sakysime, plastinės veido patempimo operacijos metu. Tai yra labai didelė grupė procedūrų, kurios yra biostimulantai, bet irgi jos priverčia gamintis naujas ląstelės. Ir trečias dalykas, apie ką aš minėjau ir ką labai noriu pasakyti, nes iš tikrųjų mūsų moteris to nežino, mažai iš specialistų šeimos gydytojų, ginekologų Lietuvoje tą rekomenduoja, bet perėjus tik virš 42 metai, kada tik pajunta, kad pradeda sviruoti lytiniai hormonai kraujo, estrogenui, tai yra tam tikri požymiai, moteris tai žino, reikėtų iš tikrųjų pradėti vartoti papildus, tai sojos aš rekomenduoju papildus, sojos aktyvias medžiagas arba raudonųjų dobilų aktyvias medžiagas, kurios iš kurių organizmas pagamina estrogenus ir tokiu būdu estrogenai dalyvauja labai aktyviai naujos odos gamyboje, odos hidratacijoje. Tai vat būtų tris grupės priemonių. Gydytoja, kaipgi yra su anti-agingo kosmetika? Kas joje privalomai turi būti, kad kremas būtų veiksmingas nuo senėjimo? Iš tikrųjų, aš labai vat pasinaudosiu progą ir savo visom pacientėm tą dalyką pasakoju, nes marketingas rašo, kad tie kremai visi jie mažina, šalina raukšlės ir jie gali prirašyti jums reklamos tikslais, ką jūs norite. Ir labai svarbu yra
perkant bet kurią priemonę, pasimti tą dėžutę, sakysim, arba tą indelį, tai paskaityti, kur yra parašyta ingredients, padėtas dvitaškis ir išvardinta, kokios medžiagos įeina į tą priemonę ir, aišku, pagal jų ryškumą žiūrėti, kuo ta medžiaga stovi sąrašo pradžioj, vadinasi, tuo tos medžiagos koncentracija yra didesnė. Tai yra labai svarbu, nes šiais laikais iš tikrųjų tą informaciją pačiam susirasti irgi galima, nes yra internetas, galbūt reikia daug laiko sugaišti, kad pasiskaityti objektyviai, padaryti kažkokias išvadas, arba reikia kreiptis į specialistus, kurie tą dalyką parekomenduos. Nes iš tokių medžiagų, kurios praeina bazinę membraną ir veikia į kolageno elastino gamybą pagrindinės, antisenėjimo medžiagos, tai išlieka auksinis standartas, tai retinolis, retino daugybė, tai yra vitamino A aktyvus dariniai, vitamino C aktyvus dariniai, kur yra askorbinė rūgštis, bet reikia žinoti, kad koncentracija tų priemonių turi būti nemažesnė 8%, jos nerealiai dar ne tik kolageno sintezę užveda, bet ir išskaistina odą. Esu girdėjusi tokį kuriozišką dalyką. Jeigu, tarkime, 30 pradėsi naudoti kremą, ant kurio užrašyta anti-aging, tai po 15 ar 20 metų, kai tau bus 50, tai jau tie anti-aging kremai nebebus veiksmingi. Ką manot? Va čia yra didžiausia klaida, kokią aš iš tikrųjų esu girdėjęs ir tas buvo labai aktualu prieš 25 metus. Iš tikrųjų, taip visi tą dalyką sakydavo, bet įsitikinau, kad laiku pradėjus naudoti tas medžiagas, tą dalyką galima labai pakeisti. Ir tada, jeigu tu laiku tą darai, tai 50, tu gali atrodyti kaip 30. Nes tu neleidi keistis odai. Prevenciškai tai naudoti. Aš visiškai nesutinku su šitu teiginiu, tai, kad iš tikrųjų pirmas dalykas ir pakitimai odos būna mažesnė, jeigu tu pastoviai vaikų pradedant keistis, ją stimuliuoja jos gamybą. O antras dalykas, tai ir pati aktyvios kosmetikos industrija, jinai nestovi vietoj, jinai labai žengia į priekį. Ir dabar, pavyzdžiui, ir, sakysim, glikopylai ir pylingai į jau namų naudojimus, sakysim, yra padaryti praktiškai atitinka profesionalų atliekamus. Tai yra priemonės labai sparčiai žengia ir darosi kaip medicinė kosmetika. Tik aišku, galbūt žmonėm dar trūksta informacijos, kaip ją pasirinkti, kokios tai priemonės, kokios ten turi būti medžiagos. Tai čia aš matau tik tų dalykus. Arba reikia iš tikrųjų daug skaityti laiko, daugiau praleisti ne Facebook'ose, internetuose skaityti anglų kalbą informacijas, arba reikia ateiti pasikonsultuoti, kad kažkas, kas turi tų žinių, galėtų patarti. O jeigu turime situaciją, turime gilias raukšles ir norime, kad jų nesimatytų neženklo, absoliučiai nikiek. Esu girdėjusi, kad vyresnėme amžiuje pilnai užmaskuoti raukšlių negali net hialurono užpildai ir nerealistiškų lūkesčių turėti yra tiesiog neverta. Ką manot? Hialurono užpildai ir visos tokios procedūros, kaip mezoterapija, PRP ir taip toliau, jos visos jau yra per silpnos. Nes čia reikalingos jau visai kitos tipo procedūros. Ir sakysim, jeigu ateina moteris ir iš tikrųjų yra labai gilios raukšlės, gilus odos pakritimas, aišku, vienareikšmiškai šiai rekomenduosiu veido patempimą, kaklo patempimą, nes jau odos perteklius gali būti toks didelis, kad tu jos su kitom priemonėm nepašalinsi. Bet netgi atlygus plastinė operacija, tu pašalinti odos perteklių, tu šiek tiek įtempi odą, bet pati oda iš savęs lieka vis tiek sena. Ir čia jau tada vėlgi mes turim kombinuoti su procedūrom lazdelinėm, kurios intensyviai užveda naujos odos gamybą. Aišku, rezultatas bus nuostabus, bet 16 metų mergaitės padaryti, aišku, bus neįmanoma, kad jau taip visai nebūtų jokių mikroraukšlių. Dar viena didelė problema, su kuria susiduria vyresnio amžiaus moteris, yra tai, kad bėgant metams mūsų veidas iš tikrųjų smunka. Ir atrodytų, tas karkasas, kurį mes turime, jis nebelaiko tos mūsų odos taip gerai, kaip turėtų. Tad labai dažnai iš vyresnio amžiaus moterų girdžiu ir apie vadinamuosius buldogo skruostus, dėl ko jie susidaro.
Va čia bet yra ta problema, apie kurią aš minėjau pačioj mūsų interviu pradžioje, tai apie laisvumą, kuris atsiranda dėl to, kad genetiškai mažėjant naujų ląstelio elastingo kolageno gamybai, mažėja odos elastingumas. Ir kadangi gravitacijos jėga pastovi veikia mūsų odą, o mes didžiąją dalį savo gyvenimo laiko praleidžiam vertikalioj padėty, aišku, tie audiniai ir pakrenta. Būna dar įtakoja, dar ir, pavyzdžiui, didelis svorio metimas, kada sumažėja atraminės riebalinio audinio medžiagos ir tada, aišku, vėlgi vyresniam amžiui nebegali įsikontūruoti ir priglusti prie naujo kontūro ir jinai pasmunka. Priežasčių gali būti įvairių. Žinot, pasiklausius susidaro įspūdis, kad susitvarkyti su problemomis iš tiesų įmanoma. Tik tai klausimas tuomet, kodėl yra tiek daug moterų, kurios tomis procedūromis nesinaudoja? Aš manau, kad visa šita sritis procedūrų vis tiek tai yra procedūros, kurios priklauso, tai nėra labai jau pigios procedūros, tu tam visų pirma turi skirti ir laiko, antras dalykas turi skirti investicijų, trečias dalykas vėlgi tai yra ir mentaliteto klausimas, todėl kad vienam išvaizda tai yra svarbus dalykas, o kitas net ir turėdamas ir laiko, sakysim, ir tumo finansinių išteklių atiduoda pirmenybę kažkokiem kitiem dalykam, pavyzdžiui, tam rankiniam, bateliam ir taip toliau. Ką reikėtų žinoti irgi yra apie gydymo planą, nes tas eiliškumas tikrai svarbus ir labai svarbu, kad gydytojas teisingai parinktų, ar ne? Teisingai ir ne tik teisingai, bet ir laiku parekomenduotų daryti tą, ką reikia daryti. Va čia vat grįžim prie to pirmo dalyko, tai prejuvenation, tai antisenėjimo, kaip mes sakom, programos savo klinikoje naudojam. Ir būtent laiku, nes jeigu tu tą padarai procedūrą laiku, tai jos reikia vienos užtenka kokiam 3-4 metam ir efektas ir tu tą palaikai odą nesikeičiančią. Ir va tas yra svarbu, kad laiku ir ta procedūra, kuri yra reikalinga. Tarkime, paimkime dabar 50-metę, kuri nuo gerų 30-ties daro savo estetinės procedūras arba kosmetologo kabinete, arba pas specialistą estetinės medicinos, kruopščiai tepa SPF-ą ir naudoja puikią kosmetiką. Ir paimkime lygiai tokią pačią 50-metę, kuri nesilanko pas kosmetologą, nedaro jokių estetinių procedūrų ir netepa SPF-o ir naudoja, tarkime, nežinau, kokį nors 100 metų naudotą Nivėjos kremą. Tai kaip, koks bus esminis skirtumas tarp tų dviejų moterų? Į tą 50-metį, kuri turės gerą specialistą ir laikysis tų visų nurodymų ir tepsis filtrus ir vartos anti-aging po kosmetiką ir viską laiku darys, tai jinai ir atrodys kaip 39 metų. O ta 50-metį, kuri nieko nedarys, tai jinai atrodys pagal savo amžių, o gal net ir vyresnė, turint omeny visus stresus ir visus žalingus faktorius, kurie šiais laikais labai stipriai veikia mūsų odą. Ir rekuperacijos, ir šildymai, ir taip toliau, ir kondicionavimo sistemos, ir taip toliau. Tai sakykime, skirtumas yra toksai, kad pavyzdžiui, iš tikrųjų aš turiu pacienčių, kurias vedu nuo 30 metų, tai jom dabar 50, jos atrodo labai gerai. Jos praktiškai nesikeičia ir atrodo geriau negu atėjo pas mane. Bus sakančių, o mano mama yra 80 ir jie atrodo puikiai be visų tų procedūrų ir visų brangių kremų. Ką atsakytumėt? Jeigu jie iš tikrųjų jaučiasi puikiai, psichologiškai gerai ir jai nieko nereikia, tai nieko nereikia daryti. Aš už tai, kad tas procedūras reikia daryti tada, kaip pat žmogus nori. Nes iš tikrųjų dauguma jų yra daroma dėl psichologinio komforto žmogaus. Ir jeigu tam žmogui to nereikia, mano nuomonė yra labai vienareikšmiška, reiškia ir nereikia. Ar tiesa, kad įvairios estetinės procedūros, na, jos padeda atitolinti tą laiką, kuomet jau realiai gali prireikti operacijos? Vienareikšmiškai galiu pasakyti, nes patirtį turiu tikrai didelę šitoje srityje ir yra
vienintelės sritis, veidą, pavyzdžiui, pasilaikyti nesikeičiant į kaklą, rankas galima labai ilgai, kaip sakiau, dešimtmečius. Vienintelės sritis, kuri vis tiek reikalauja įsikišimo, dažniausiai mes neišvengiam tos plastinės operacijų, tai yra viršutiniai apatiniai vokai. Tai yra viršutinė ar apatinių vokų plastika. Jeigu genetiškai jūs paveldite tą dalyką, tai va ta, šitas operacijas anksčiau ar vėliau mes rekomenduojam padaryti. O kas šiuo metu vyksta naujo grožio rinkoje? Koks yra progresas šitos rinkos ir ką ateityje mes galėsime padaryti dėl savo grožio? Grožio rinkoje, kaip ir visam pasaulyje, visose srityse dabar yra karantinas ir viskas labai yra tokioj miegojimo stadijoje. Bet iš tikrųjų labai daug yra dirbama tą kryptimį, kad kosmetika darosi kaip profesionali, kaip gydytojo, sakysim, gydytojo kosmetiko, kur yra krūvos veiklių medžiagų. Procedūros eina tą kryptim, kad kaip įmanoma aktyviau užvesti naujų ląstelių gamybą ir todėl neleisti keisti sodai, pristabdyti tą biologinį senėjimą. Tobulėja, sakysim, nuo kryptis, kur anksčiau mes darydavom tik riebalų persodinimus, dabar jau eina stromos vaskulerinės frakcijos, čia tokie žodžiai labai sudėtingi, bet tai yra įvairių ląstelių audinių mišiniai, kurie yra leidžiami ir atnaujina odą. Žodžiu, viskas vyksta, aš manau, kad tas karantinas labai nesustabdys šito progreso. Gal tik truputėlį jie sulėtins. Mhm. Ir dar vienas klausimas, kurio negaliu nepaklausti. Ar pastebite tokį paradoksą Lietuvoje? Pasikoreguoti save tarytum yra nepriimtina, o jeigu jau koreguoji, tai turi sėdėti tyliai lik pelė po šluotą. Bet senti moterims tarsi taip pat neleidžiama. Šitas paradoksas, aš labai džiaugiuosi, kad visas tas dalykas po truputėlį vis tiek keičiasi ir aš manau, kad tas yra vienareikšmiškai susijęs su žmonių mentaliteto pokyčiais, su informacijos gausa, nes iš tikrųjų po truputėlį jauna karta, kuri ateina 20-mečiai, jie žiūri į netgi, sakysim, daugumą estetinių plastinių procedūrų labai paprastai, kaip mes bijodavom ir slėpavom, jie žiūri kaip į kažkokį dalyką, kad atėjai, pasidarėjai, išėjai, pasidalinai informaciją su visom draugiam ir pažįstamam, ypatingai visose formuose, ir tas dalykas po truputėlį keičiasi. Čia gal daugiau jisai, ką jūs minėjot, būdingas mano kartos, sakysim, posovietinės kartos, 50-mečiam, 40-mečiam, o jaunesni žmonės jau masto kitaip ir tas mane labai džiugina. Aišku, būna visokių variantų, būna, kad dar, sakysim, visi gerai žinom, kas kur išsioperavęs ir moteris vešai per mediją sako, kad ne, aš neturėjau jokių operacijų, būna ir tokių variantų, bet manau, kad tai tik laiko klausimas. Na ir tuomet paskutinis mūsų klausimas, ką pasakytumėte moterims, kurios iš tikrųjų galbūt ir norėtų pasikoreguoti, galbūt ir norėtų susitvarkyti su savo veido oda, bet labai bijo invazinių procedūrų. Aš noriu pasakyti moterim, kad iš tikrųjų šiais laikais, kai mes jau 21 amžiui ir technologijos sparčiai žengia į vietą, į priekį, tai bijoti tikrai nėra ko. Dabar su neinvazinėm procedūrom galima gauti nuostabus rezultatus. Ir kokia tendencija ir ką mes matom su kiekvienais metais ir kas matoma yra pasaulyje, kad iš tikrųjų to invazinių procedūrų ir operacijų pačių procentas stipriai mažėja, kadangi neinvazinių procedūrų rezultatai ir laiku jas darant yra tokie geri, kad paprasčiausiai tų operacijų reikia vis mažiau ir mažiau. Ačiū Jums už pokalbį, gydytoja. Aš linkiu visiems būti gražiam ir laimingiem. Ačiū, kad buvote su mumis. Primenu, kad šiandien apie brandžios odos priežiūrą kalbėjomės kartu su plastinės chirurgijos specialiste Gyte Grigonyte Babajan. We'll be right back.
Pusryčiau, nenuobodžiai.